31 metai, kaip mes nebeturime Sauliaus Griciaus. Ta žmogus man buvo tarsi brolis, tarsi artimas giminė ir aš noriu papasakoti, ką aš noriu pasakyti apie Saulių, kokį aš jį pažinau ir kas su juo atsitiko. Kai žmonės sako, kad jisai išėjo, pasirinko pats mirti, aš kategoriškai su to nesutinku. Jisai buvo nužudytas ir kaip tai buvo atsitiko, aš noriu papasakoti. Su Saulium Griciumi susipažinau 87 metų rudenį. Aš tada dirbau Litekso fabrike laikraščio redakcijoje ir dirbau žurnalistė, buvau korespondentė, dirbau ir išgirdau kažkokiu tai momentu iš kažko faktą, kad Vilniaus gatvėje prie architektų namų renkasi jaunimas, kuris nori svajoja apie Lietuvos nepriklausomybę, puoselėja tautinės tradicijas. Ir, o man tas buvo labai visada įdomu, nes mano iš šaknų aš buvau tokia Lietuvos mylėtoja, mokoma ir auginama ir auklėjama. Taip ir man kiekvienas toks susitikimas būdavo labai svarbus. Ir aš nuskodžiau į tą Vilniaus gatvę prie tų architektų namų. Ant suoliuko radau Saulių Gricių, Saulių Pikšį. Palukaitį, Džiugą Palukaitį. Teisingai, Džiugą Palukaitį ir dar kokius du žmonės, bet aš jau nebeatsimenu, kas ten buvo. Deividas tikriausiai. Deividas, taip, Deividas ir dar kažkoks vyrukas. Kokie 5 vyrukai. Aišku, jie ant suoliuko susitiko visi, nes neturėjo patalpų tada jokių ir jie rinkdavosi ten, jaunimas ten rinkdavosi prie tų architektų namų. Ir aš atėjau, prisistačiau, sakau, žurnalistė Audronė, Saulius pasisveikino, sakė, gerai, parašysit apie mus, sakau, parašysiu, taip. Nu va, ir jų susirinkimas. Nu ir kai aš paklausiau, apie ką jie šneka ir ką jie planuoja, tai tarsi būtų mane žaibas persmelkęs. Aš supratau, kad manyje kažkas nutrūko, nulūžo ir kad aš jau turiu iš esmės pakeisti savo gyvenimą. Aš turiu būti su šituo jaunimu. Tas jaunimas už mane buvo 10, 15, 20 metų jaunesni. Tai ne bendramžiai, su kuriais gali rasti ten paplepėti apie ką. Bet aš supratau, kad aš turiu būti su šituo jaunimu, nes tai yra kaip mano išsigelbėjimas. Kita gyvenimo prasmė visiškai. Ir Sauliaus kalbos apie aplinko istorinių paminklų apsaugą, apie gamtos apsaugą. Tai čia buvo tik pradžia. O paskui tos kalbos kiekvieną kartą, kai jie susitikdavo, jis buvo drąsesnės, drąsesnės, drąsesnės. Ir jau baigėsi tuo, kad po metų įvyko ekologinio protesto žygis per Lietuvą, Sauliaus Griciaus. Ir aš jau ten dirbau štabe. Ir jau man buvo didžiausia garbė, kad aš buvau pakviesta į žygį ir dirbti štabe, kaip žurnalistė. Tai va, ir aš tada jau Saulius man buvo labai gerai pažįstamas, žinomas ir mes labai bendravom. Aš jam padėdavau mitinge, žygyje būdavo, mitinguose vakarėjom kalbas reikėdavo sakyti, jis visada duodavo patikrinti tekstą. Aš jam padėdavau su tekstais, su kalbėsena, kalbą patvarkydavo jo ir mes labai draugavom. Nu va, ir po to žygio atėjo 90 metai, atkurta nepriklausomybė, atsikūrė Kauno savivalda. Ir į Litekso fabriką paskambina Kauno turistų klubo veteranas, kuris yra tiesiog man kaip mano gyvenimo guru ir mano profesorius ir mano tėvas ir kas tik nori, Vincas Kavaliauskas. Jis buvo išrinktas į Kauno miesto tarybą pirmąją po nepriklausomybės. Ir jisai paskambina Vincas ir sako, mes su Saulium Gricium tave kviečiam ateiti dirbti redakciją, Kauno laiko redakciją, kurią įkūrė konservatoriai, ten Liudas Mažylis įkūrė tą laikraštį. Ir sako, mes su Saulium tave kviečiam, kad tu atstovautum mūsų interesam. O mūsų interesai tai buvo Saulius Gricius ir Vincas Kavaliauskas ir kiti va, tie žmonės jauni. Buvo Vincas pats vyriausias iš jų visų. Tai jie buvo jau įkūrę. Žaliųjų judėjimas Lietuvoje buvo ir jie pabrėždavo, kad mes ne partija, mes judėjimas, mes jokia partija. Mes norim Lietuvos nepriklausomybės, mes norim judėjimu būti, o partiją mes jau turėjom, komunistų, vana vienos partijos. Ir jie labai šitą akcentuodavo, kad mes ne partija. Tai Vincas man išsako, sako, tu ateik į šitą laikraštį, tą redakciją atstovauti mūsų interesams šito judėjimo. Aš labai apsidžiaugiu, nes tai mano idėjos, mano gyvenimas, mano nauja būsena. Aš labai apsidžiaugiu ir atėjau dirbti tą redakciją. Ir paskui gyvenimas parodė, kad aš nelabai apsidžiaugiau, kad aš ten atėjau. Man ten buvo labai sunku.
konservatorių šitą visą, visą tą liniją, aš ten jaučiaus labai prastai tam kolektyve. Jie visi žiūrėjo į mane kaip į svetimkonį, nes jie buvo, jie tarnavo Landsbergiui, jie buvo konservatoriai, o aš buvau svetimkonis. Be balso, be teisų, be nieko. Tai čia apie mane. Dabar aš ką dar noriu pasakyti. Tada aš pastebėjau šitą, Saulius Gricius įkūrė Atgaja bendrijos, paminklo saugininkų to draugijos namas Atgaja senamestėje prie pat Nemuno. Tai kai atkūrė Atgaja, tai aš ten į tą namą nueidavau į renginius visokius. Ir aš pastebėdavau vieną vyruką tokį, toks linksmas, fainas, visada nuotaikoj. Aš klausdavau, o kas čia toks? Sako, jisai dirba vairuotojai pas Griciaus tėvą. O Griciaus tėvas buvo Nemuno laivininkystės direktorius. Ir Nemuno laivininkystės direkcija, tai buvo ne šiaip savo įstaiga, ne traškučių gaminimo įmonė. Nemuno laivininkystė buvo labai svarbi tuo, kad visa komunistinė nomenklatūra, pradedant su Algirdu Mykolu Brazausku, partijos sekretorium, pas Gricių, išsinuomodavo, susitardavo, važiuodavo kartu plaukioti su jachtom, su laivais, Nemuno pirmin raketos visos, visi plaukiojami. Būdavo su Vytautu Gricium, Sauliaus tėčiu, jo žinia. Ir vairuotojas tarnybinę Volgą veždavo tėvą į tos pasiplaukiojimus ir ten vyko, o kaip visi puikiai žinom, kaip vyksta politinė pogrindinė vadinama kabutėse veikla, tai kaip taksistai, durininkai visokie, geriausi darbuotojai rinkti žiniom, kurios reikalingos. Ir vykdau, bet aš šitą viską išsiaiškinau tik tai labai labai toli po daugelio metų. Aš noriu tik kaip įžanga pasakyti, kaip viskas prasidėjo. Ir aš, reiškia, klausiu, kas tas vyrukas, sako, jisai dirbo, nu, yra vairuotojų, aš dar nereaguoju niekaip, nes nieko nežinau. Ir tada Atgajos bendrijos jaunimas padarė dviračių žygį, ekotopiją vadinamą, jie pradėjo važinėti per Europą, pradėjo atsiverinėti sienos po biškį. Jaunimas išvažiavo į ekotopiją, į tą žygį. Ir aš prie Kauno savivaldybės, kadangi aš jau dirbu toje redakcijoje, savivaldybėje ten lakstau po koridorius, tai aš juos išlydžiu. Ir žiūri tas vairuotojas Jonas Valentinaitis, ir jis irgi važiuoja su tuo jaunimu. Ir man tada jau tada aš galvoju, bet palauk, jisai gerokiai vyresnis, visi ten važiuoja vieni, galvoju, ką šitas žmogus su tuo jaunimu, kuris tai čia beldžiasi, ką jis čia daro. O man tada klaustukas kilo, bet aš dar nesureagavau niekaip. Išvažiavo jie, paskui mes juos pasitikom, viskas gerai. Dabar, 91 metais, pirmoji laisvos nepriklausomos Lietuvos Kauno miesto taryba, išrinktuota taryba, atstatydino visą valdybą, visą administraciją, kur Gricius dirbo vicemeru. Meras buvo Vidmantas Adamonis, vienas vicemeras buvo Henrikas Žukauskas, o Saulius Gricius buvo vicemeras aplinkosaugai ir visiems žaliem vadinamim reikalam. Ir mano darbo diena toje redakcijoje prasidėdavo taip. Aš ateinu iš ryto, 8 ryto, tiesiai į Gricius kabinetą. Ateinu, pakabinu paltą ir einu pas Gricius kabinetą. Sėdim, šnekam. Griciau, ką šiandien reikia padaryti? Jisai man susako, 1, 2, 3, 4, 5. Tuos adresus. Apvažiuoji, padarai tą temą, tą temą. Gerai, ačiū, aš einu. Ir aš einu. Darau tą, ką man Gricius liepia, vicemeras. Jau jisai man ne Saulius, ne Gricius, ne berniukas, o vicemeras. Man liepia, aš darau. Ir aš ateinu su medžiagom į redakciją, tada aš sėdu, spausdinu, rašau, o tiesų grieždami dantim, jie pamėgintų nespausdinti, jie neturėjo teisės nespausdinti, nes yra vicemeras, tuoj pastatytų viską į vietą. Ir aš buvau spausdinama dėl to, kad jie vis dėlto prisibijojo, nenorėjo į konfliktus. Ta redakcija, nors jie buvo landsbergistai ir jie savo politiką varė, savi pinigai, savo politiką, savi žmonės nuo pat pirmų dienų. Ko aš ilgai nesupratau, negalėjau suprasti, kaip šitaip galim, aš negalėjau suprasti. Aš jutau, kad esu skriaudžiama morališkai, kad man labai sunku, bet aš nežinau, kodėl, kas čia vyksta. Paskui tik tai kaip Lozoraitis prezidentų netapo ir buvo nuodytas, jau paskui pradėjo aiškėti, kur čia kas kad darosi viską. Tai va.
Ir vieną dieną, dabar ką aš labai, jau dabar aš pradedu apie rimtus dalykus kalbėti. Vieną dieną sėdžiu aš ryte pas Gricių, užsirašinėjau, ką man reikia daryti. Barbarį duris, įeina Vytautas Gricius, tėvas Saulius, o Gricius su manim šnekas. Ir Gricius pasižiūri į tėvą ir sako, tėvai, ko reikia? Pakalbėti noriu, sako šis. O Gricius sako, ar matai, kad aš kalbuosiu su žurnalistė, neturiu laiko dabar. Vėliau pakalbėsim, sako, nieko čia esminio svarbaus nėra. Aš po šitų žodžių, žinokit, pasukų galvą pasižiūrėti į Vytautą Gricių ir aš matau veidą to žmogaus, jisai tiesiog pajuodo. Nes jam buvo gėda, kad prie svetimo žmogaus, prie žurnalistė, sūnus su juo šitaip kalba. Aš mačiau, kaip žmogus persimainė. Nu, bet šeimuose visko būna, šeimuose ir į nosį, kaip sakoma, duoda vienas kitam. Tai čia, nu, ir nu, viskas praėjo. Paskui įtampa augo, pačioj savivaldoj, pačioj politikoj. Ir kai buvo atstatytinta visa valdyba, ten tada prasidėjo totalinė griūtis. Viso, kas yra idealizmas, kas yra švari sąžinė, kas yra gražų santykiai, prasidėjo tiesiog griūtis akysė. Buvo labai sunku suprasti, kas dedasi, nes lyg tai vakar draugai pažįstami buvo sveikinosi, labinosi šiandienio priešai, viens kitam vos nešpygom rodosi ir pykstasi. O Gricius labai visą tai išgyveno. Ir net artimiausi draugai, artimiausi, kur aš nesakysiu, čia nevardinsiu pavardžių, tarp kitko aš labai dėkinga Griciaus vicemero, Griciaus sekretoriai Giedrei Aleksandravičiūtei, kai aš ateidavau pas į kabinetą pradžioj dar, pačioj pradžioj. Aš įleikiu į kabinetą, sėdi sekretorė. Aš sekretorės klausiu, vienas ar užimtas vicemeras? Užimtas. Tada aš sėdžiu, palaukiu, kas išeis iš kabineto ir be jokių prašymų, kaip kulka ten. Ir sekretorė niekada mane nėra išvarius pasakius, kad palauktų moteriškė, tu gal biški kultūringiau elkis. Aš eidavau kaip kulka pas Gricių, be jokių. Tai va, tai tie santykiai su Giedrio irgi man, aš jų niekada nepamiršiu, nes tai buvo, nu, tai buvo suvokimo dalykas, nes Giedrio suvokė, kad šitoje vietoje taip turi viskas vykti. Ir dabar apie artimiausius Sauliaus Griciaus draugus, tai vat, išskyrus Giedrę, kiti draugai, vyrukai, pradėjo su Gricium konfliktuoti. Vienas iš konfliktų tai buvo jacht klube. Kai Lietuvos žalių judėjimas Lietuvoje padarė pirmąjį suvažiavimą į klubą, atvažiavo iš Vilniaus žalių judėjimo vadas Vaišvila Zigmas ir su juo kartu atvažiavo Algis Klimaitis. Ir dabar, reiškia, mes visi suvažiuojam žaliukai, Sauliaus Griciaus komanda atvažiuojam į klubą. Pilna salė žmonių, mūsų jaunimo, mes visi su nutrintais džinsais, su mėgstinukais. Aš Griciaus gyvenime nemačiau kaklaraištį ryšinčios su kostiumu. Jis visada su mėgstinuku, su kokiais nors džinsiukais. Ir mes visi tokie va. Mes suvažiuojame, o čia įeina kažkoks ponas su rudu velvetiniu kostiumu, kvepintis iš tolo, kvepia kvepalais. Aš klausiu kažkieno savo, kas šitas žmogus. Sako, čia su Zigmu atvažiavo iš Vokietijos, yra iš Vokietijos žaliųjų. Tik vėliau paaiškėjo, kas čia iš tikrųjų, tas žmogus, inteligentas, sėdi man už nugaros. Prasideda suvažiavimas, prasideda konfliktai. Aš sakau, kad tada prasidėjo birėjimas. Tiesiog Zigmas Vaišvila, tai žalesis gi. Jisai turėjo savo grupę Vilniui. Ir staiga jisai pradeda prieštarauti Griciui, savo ten varyti politiką. O tas ponas, kuris man už nugaros sėdi, pritarė Vaišvilui, tai teisingai, čia jūs kauniečiai, čia ne tą daro, čia ne taip reikia daryti, čia kitaip reikia. Ir kyla šrumulistos košmaras ir aš atsisukau net pažiūrėti, galvoju, nu ponas, ko tu čia kišies dabar, jeigu tu esi svečias, tai tu sėdėk ir tylėk. O jis pradėjo čia tvarką daryti. Tai vėliau paaiškėjo, kad ponas Klimaitis yra KGB, turintis paslavėvardį Kliugeris. Kaip Zigmas Vaišvila tą Kliugerį atsivežė iš Vilniaus, kodėl jis jį atsivežė čia, ką jie čia norėjo padaryti, jie sukiršino, supjūdė Sauliaus Griciaus artimiausią aplinką. Kodėl, reiškia, užduotis tokia buvo? Kažkam jie atitarnavo, atidirbo, kaip sakoma.
Ir po šito suvažiavimo tada prasidėjo totalinė griūtis. Tada Saulius Pikšrys ir visi kiti artimiausi Sauliaus draugai pradėjo Saulių auklėti ir mokyti. Kad Sauliu, tu čia ne taip darai. Ir jie visi pradėjo piktis, juos tiesiog supjudė visus. Ir dabar artėja gegužės, 19 diena artėjo, pamiškai. Gegužės pradžioj Saulius Pikšrys ir kiti draugai sugalvoja padaryti žygį. Vežame Saulių Gricių į žygį, baidarim ir mes ten įpauklėsim, pašnekėsim su juo. Nu ir jie padarė tą žygį, kiek aš žinau, jeigu aš gerai atsimenu. Ten dar buvo ir taiko žygių, ten buvo labai daug, per tuos visus metus tai buvo visokių priemonių ir pieno boikotas, ir stiklo ten visok, ir prieš turbiną Gricius ir visi protestavo, kad turbinos netvežtų į elektrinę šiluminę. Tai ten buvo daug visokių įvykių, bet viskas kažkaip, nu tiesiog mano širdis jautė, kad kažkur kažkas čia blogoj vaiksis, kad jeigu savi artimiausi draugai pradeda mokyti Gricių kaip gyventi, tą tyro širdies žmogų, tą švarų, savo prigimtim švarų žmogų, tai jį neauklėti reikėjo, iš jo mokytis reikėjo. Ir sekti jo reikėjo, ir padėti jam reikėjo, o ne jį auklėti. Ir dabar jau prieinu prie kulminacijos. Kadangi aš turėjau labai daug darbo, aš per dieną bėgdavau per 5-6 renginius ir juos reikėdavo grįžti į redakciją, aprašyti ir sudėti laikraštį ir taip toliau. Aš jau buvau palaidojus ir tėtį savo, ir močiutę. Aš jau buvau visiškai viena namuose. Ir aš galėjau bet kada duris užrakinti, išeiti ir nebegrįžti į tos namus. Tai aš dažnai man čia darbas būdavo pramoga. Man darbas buvo pramoga. Tai aš dažnai šeštadienį dirbdavau, o sekmadienį, tada buvo sekmadienis, gegužės 19 diena. Sekmadienį iš ryto atsikeliu ir žinau, kad pirmadienį man turi išeiti straipsnis. Kad jis išeitų, jį reikia suredaguoti, atspausdinti ir paduoti, kad jis būtų paruoštas iki pirmadienio ryto. Ir aš važiuoju sekmadienį ryte į darbą 9 ryto, kaip dabar atsimenu. Aš 9 ryto buvau prie savivaldybės, tai 8 išėjau iš namų. Atvežiuoju prie savivaldybės, iš pagrindinių pastato išbėga milicininkas, uniformuotas su medaliais apsikabinės. O aš prieinu prie durų, jau noriu rakinti savo lauko duris kabineto į redakciją. Ir jisai sako man, jūs žinot, kad Griciaus nėra? Sakau, kaip tai nėra? Užsimušė. Kur užsimušė? Namuose. Sakau, jūs klėdit, kas čia jums yra, sakau, ką aš čia šneka dabar. Tai va, sako, tuoj vicemeras ir meras atvažiuos, aš jau jiems pranešiau, sako, tuoj atvažiuos. Stengiuosi atrakinti duris, bet ranka va šitai baladojasi, aš negaliu atrakinti durų. Tada aš su kita ranka turiu su dviem rankom įkišti raktą, atrakinau duris, šiaip netaip dar atsirakinau kabineto duris vidui, pripuolu prie telefono 9 ryto. Mano broliai mėgsta pamėgoti visada ilgai, žinau, kad 9 ryto jie dar miega. Bet aš puolu skambinti Raimundui savo broliui, kuris tada dirbo Kauno televizijoje, buvo direktorius. Ir jisai žinojo visus įvykius ir jisai gynė pats Kauno televiziją, tai jisai žinojo, kur čia, kaip čia viskas darosi. Ir aš sakau, Raimundai, sakau, Saulius Gricius nebėra. Tai sako, gal tas milicininkas girtas, mano brolis klausė. Sako, gal jis girtas, kaip tai gali nebūti, kas čia darosi, sako. Sakau, nežinau, Raimundai, ir aš jau matau, kaip meras Vidmantas Adamonis ir vicemeras Henrikas Žukauskas, jau matau, kaip jie eina į centrinį įėjimą. Sakau, Raimundai, aš matau, kad jie atvažiavo. Sakau, aš dedu ragelį, bėgu pas juos. Numečiau ragelį, pribėgu prie mero ir vicemerų. Sakau, klausykit, ar aš gal nesupratau ko nors. O jie išbalė kaip drobė, abieji kaip kreidan nubalinti. Ir sako, Audronė, faktas, sako, nėra Griciaus. Mes einam laidotuvės ruošti. Tada, artimiausios 3 dienos laidotuvės, aš tada, mano būsena, jausena buvo, tarsi aš būčiau pavirtus į stulpą. Aš verkti negalėjau, nemiegojau mėguoti, aišku, neužmigau savaitę, gal be miego iš viso naktis buvo be mėgės. Bet verkti negalėjau, negalėjau išsiverkti, nu nebuvo ašarų. Tarsi stulpas būčiau pasidarius.
Ir tada, pirmadienį, atvažiuoju jau pirmadienį darbą, dabar aš tiksliai neatsimenu, kada jisai iš Saulius buvo pašarvotas, ar antradienį, ar pirmadienį kažkurie iš tų dienų, po to sekmadienį. Ir šitą, jau tada Henrikas Žukauskas su manim bendrauja, iš ryto, jau kur aš daugiau, Gricijos nebėra paskalbėk, tada aš atbėgu pas vicemerą Žukauską, klausti, kas vyksta, kur čia aš turiu būti, ką čia man daryti. Ir Henrikas man sako, kad sėsk į mano tarnybinę mašiną, važiuojam į Kauno medicinos akademiją, ten yra pašarvotas Gricius, leidžia atsisveikinti. Atsisveikinti leido tik tai tėvui ir patiems artimiausiam dar keliem žmonėm. Ir buvo tik tai meras, vicemeras, o iš pašalinių žmonių aš buvau vienintelė. Iš visai pašalinių žmonių aš buvau vienintelė, tenai pakviesta ir įleista į Kauno medicinos akademijos patalpą tokią, kur buvo pašarvotas Gricius. Mes turėjom teisę, pasakė, kad apeinat aplink karstą ir lauk iš kabineto. Turit laiko tiek, kad apeitumėt aplink. Ir prieinam prie to karsto ir aš sakau, aš ašarų nebeturiu, man nieks, aš tiesiog kaip stulpas, aš prieinu prie to karsto, žiūriu. Ir vicemerui Žukauskui sakau, bet čia ne Gricius, sakau. Guli kažkoks žmogus su kostiumu. Įkištas, įgrūstas, įrūda kažkokį kostiumą, kažkaip plaukai sulaižyti, sušukuoti. Bet savo tuo kinukų, kuris tai turėdavo kinukus, ženklas būdavo Gricius. Guli žmogus ir aš tiesiog neprimu, kad čia Gricius. Išeiname į lauką, apėję tą ratą ir ten tvora yra tokia prie medicinos akademijos. Ant tos tvoros atbrailos atsisėdęs Henrikas Žukauskas, aš nemačiau, iki šiol nemačiau gyvenime šitaip verkiančio vyro. Kad vyras pasikūkčiodamas verktų, jis sėdėjo ant tos tvoros ir visą drebėdamas va šitie verkė. Vicemeras Henrikas Žukauskas. O aš negaliu, o štovi apsikabinau, Henriką raminu, bet pati verkti negaliu. Ne, nu, ne jie rašo. Ir tada grįžome į darbą ir tada vyko toliau, tada išvežė Gricių kremuoti. Aš dabar jau prisiminiau, kad mes labai stebėjomės, kodėl taip greitai kremavo Gricių. Pirmadienį teisingai mes buvo tas karstas, antradienį jau kremavo, tiesiog ant rytojaus. Ir man vėl klausimas, kodėl taip skuba, kas čia vyksta, kažkas čia yra ne taip. Kodėl taip greitai stengiasi sudeginti, o stengiasi, kada yra kas nors deginama, kai reikia paslėpti pėdsakus. Suprantat? Tai jau man klausimų kyla, kai aš naktim nemiegu, aš mastau. Ir jau sukasi ryte, sukasi. Jau man pradėjo ryte suktis tada. Tada kremuoja Gricių. Važiuojam jau į stovėti kurnelę. Uždaro tą urnelę, visus išvaro. Mes ten gėlės, nešėm gėlės, ten žmonės miniom ėjo, ten minios žmonių ėjo ir ėjo ir ėjo be sustojimo. Paskui jau sako, uždaro salę, jūs dabar visi laukit, kol išneš urnelę. Ta urnelė ten, mes jau pradėjo jaunimas alpti, aš irgi stoviu prie sienos, man jau silp, nes buvo labai karšta. Ir mes stovim visi koridoriui ir jau alpti žmonės, tik pilna to žodžio prasme, merginos kelios ten pradėjo alpti. Vandens neturim ir sakom, ką jie ten taip ilgai daro, kas ten vyksta už toj salėje. Šitaip jau valandą laiko, tai negali su urna atsisveikinti artimiai valandą. O paskui paaiškėjo, kad ta urna ten pilstė šaukštais ar saujom, nežinau, kad dalino į dvi dalis. Ir vieną dalį užkasė kapinėse Kaune, o kitą dalį paskui po kelių dienų vežė į Baltijos jūrą ir nuleido jūrai. Nu va, tai nu, aš dalyvavau ir ten, ir ten. Dabar apie kapinės noriu pasakyti. Ta urnelė, kuri į Baltijos jūrą, tai ją padėjo ramybėj pabūti, dabar einam mes įvažiuojam į kapinės. Laidojam tą urną, griežia smuikelis. Nes Gricius atsiai taip norėjęs, kad jeigu kartais jį kas laidos, tai kad pagrotų jam smuikas. Tai griežia smuikelis ir stovi aplink kapą tą minę, o aš jau buvau tiek išsikankinus. Aš stoviu ir jaučiu, kaip linksta mano kojas ir aš tiesiog griūnu. Vat, viskas, aš sėdu ant žemės, nes aš nebeturiu jėgų stovėti. Ir ką jūs manot? Jaučiu, kai iš už nugaros kažkas stovintis, paima mane va šitaip ir pakelia už pažastų ir laiko va šitaip. Aš tada pasugavau pažiūrėti, kas čia toks, kas čia mane pakėlė ir laiko. Ir ką aš matau, stovi Jonas Valentinaitis ir laiko mane. Prisispaudė tai, kad aš nesusmukčiau. Nu ačiū žmogau, nu padėjai, kad aš nenugriūčiau ir nenalčiau. Tada iš tų kapinių sėdome visi į mašinas, važiavome į atgajos namą, ten pagerbėm
atminimą Sauliaus ten buvo pietus tokie suneštiniai. Plaukėm į Baltijos jūrą ir panardinom tą urnelę su kitą antrąją urnelę į Baltijos jūrą. Ir ten jau važiavo daug žmonių, ten ir Atgajos žmonės važiavo, ir meras Sadamonis, ir vicemeras Žukauskas, ir kiti. Ir jau aš ten kažkaip biškį geriau jaučiausi dėl to, kad aš jau galėjau bent pašnekėti su vienu kitu žmogum, jau kažkaip atgavau sąmonę, nes šiaip tai nei kalbėti nesinori, nu nieko nesinori. Nu va, ir šitas puslapis lyg ir užsiverčia, jau žinai, kad viskas įvyko, nieko negali. Ir tada aš einu savo tą redakciją, dirbu savo kasdienius darbus ir prasideda įdomiausi dalykai. Jonas Valentinaitis pas mane atbėga kas 3 valandas kokias. Aš sėdžiu prie mašinėlės, Jonas durysia, sakau, kavos nori. O pas mane visi žinojo, kad pas mane, jeigu žiūrėjai pas Audronę, tai gausi arbatos, kavos ir gali pasėdėti, ar tušinukų pritrūko kažkam, ar popieriaus kažkam pritrūko. Visi ten eidavo pas mane. Tai Jonai, ką geri, kavą ar arbatą? Tai visada pastatai podelį, aš toliau dirbu ir jisai plepa ir aš galvoju, ko jisai čia vaikšto pas mane. Po kelis kartų ir vis šneka, vis klausinėja manęs apie mano gyvenimo istoriją, manęs, kur aš užaugau, kur aš mokiausi, kas mano tėvai ir taip toliau. Ir aš pliputė tokia ir aš viską pasakoju. Ir vieną dieną šitai be, nu, bet ten buvo po tų visų laidotuvių, po Klaipėdos praėjo gal 2 arba 3 dienos, ten viskas labai greitai vyko. Po kokių 2 arba 3 dienų jis ateina eilinį kartą pas mane ir aš sakau, Jonai, sakau, tu gali papasakot, kaip čia, sakau, viskas, kaip čia atsitiko, sakau, ką čia žmonės, sakau, tai kaip jisai ten iššoko, sakau, kaip jis iš 4 aukšto paėmė ir iššoko, sakau, tu gali papasakot. Ir didžiausiai mano nuostabai, tas žmogus man papasakoja. Tai aš šiandien gėrė ir paprašiau, kad jis būtent dėl to, ką aš dabar pasakysiu, čia yra visa esmė, jeigu žmogus, būdamas tarnautojų tokioj įstaigoj prasiplepa, tai tokie negali dirbti tokioj tarnyboj, nes jisai pats save pardavė Audroniai ir paskui nežinojo, ką su ta Audronė daryti. Kaip tą Audronę kur nors ištumti, kurį pajuto, kur čia yra šuo pakastas. O istorija tokia, jisai man sako, šaltų veidų, jisai man pasakoja. Po to įvykio, kai Gricius tėvas buvo išvarytas, kad jis neturi laiko kalbėti, tai Gricius paprašęs Jono, savo vairuotojo, gal tu gali pakalbėti su Saulium, tu ten su Atgalia lakstai visą laiką, tu jį paprotink, sako. Jau čia pasakoja man pats Jonas, man pasakoja. Sako, tėvas paprašė, kad aš pakalbėčiau su Saulium, kad jį paauklėčiau. Tai sako, aš taip ir padariau. Nupirkau butelį degtinės. Nupirkau stiprų mygdamųjų, nes žinojau, kad Saulius nemiega naktim ir labai nervuojasi, kad čia valdyba žlugo ir jis be darbo lygo ir čia viskas griuva. Tai sako, nupirkau mygdamųjų stiprių, degtinės butelį ir sako, o iš vakaro paprašiau, kad Angelė su vaikais išvažiuotų į kaimą pas giminės. Ir sako, ir aš nuvažiavau dėl to, kad aš noriu akis į akį su Saulium pakalbėti, sako, kad nebūtų vaikai, kad vaikai netrukdytų, tai sako, aš paprašiau, kad jie išvažiuotų. Ir tai šeštadienį Angelė, žmona su vaikais, išvažiuoja į kaimą pas giminės. Šeštadienio vakarą Jonas ateina pas Saulių į namus, į 4 aukštą, į butą, su buteliu ir mygdančiaisiais. Ir šnekasi auklėje, Saulių Gricių, auklėje. Auklėje tiek, o Saulius mėgdavo, tikrai mėgdavo, jisai rūkė, Saulius pakankamai daug ir tikrai šitą visi žino ir ant šito ir sužaidė Jonas, kad Saulius mėgdavo atsisėst ant palangės, nugarai į lauką ir parūkyti ir dūmus taip pūsti. Ir sėdėdavo ant palangės namie iš 4 aukštą ant palangės, šitą visi žinojo, kad jis tą mėgsta daryti. Ir taip ir buvo, išgėrė. Kada Jonas įmetė į ryką mygdomojų, jisai kapuose dabar jau, jisai nepasakys niekada. Bet pats faktas, aš tą faktą žinau, kad tai buvo atvežta. Reiškia, įmeta tablečių, duoda šnapso, man pats Jonas gal, ar kažkas sakė, kad, o gal Saulius Pikšrys, kažkas man sakė yra, kad jie rado butelį, bet nebaigta gerti. Tai bent pusę butelio buvo išgerta. Tai 2 vyrai pusę butelio išgėrė, ar mažiau kaip. Man atrodo, kad Saulius Pikšrys sakė, kad sako, radom virtuvėj nebaigtą gerti butelį lėktinės.
Tai va, tai Saulius išgeria degtinės praskėstos mygdomais, jis atsisėda parūkyti ir užtektų vieno mažo pirštelio užtenka bakstelti. Net ne bakstelti reikia, tiesiog į tą pusę pažiūrėti. Ir žmogus iškrenta iš ketvirto aukšto. Tai kai šitą viską aš išgirdau iš jo nuo lūpų, tada man kvėpavimas keliu minutėm apskritai užsiraukė ir aš kvėpuoti negalėjau. Prakvėpavo, sakau, Jonai, sakau, tu turi tokio paties amžiaus sūnų, Tomą. Sakau, ar tu savo sūnui vežtum mygdomo ir degtinės? Ar tu vežtum? Tyla buvo. Nieko neatsakė. Tik vėliau aš suvedžiau visus galus, Giedrė brangioji. Aš suvedžiau tik vėliau visus galus į vieną krūvą. Jonas vieną dalyką suprato, kad jo Tomas, jo sūnus niekada nebus niekuo. Kaip tik eiliniu, jam iki Griciaus, kaip iki Everesto. Tai vienas dalykas tėvo pavydas, kad jo viršininkas tai turi tokį sūnų, kur visa Lietuva eina kaip išprotėjus paskui tą Saulių Gricių. O mano sūnus nieko, nu niekas, nulis. Tai vienas aspektas. Antras aspektas, kad viršininkas paprašė pakalbėti, tai gera proga. Aš tik kalbu, aš nieko nedarau. Aš tik pakalbėjau. O dėl ko, apie KGB dabar ir apie tarnystę. Žiūrėk, brangiai mano, jeigu žmogaus būtas yra, kur Kauno saugumas, visi žino, Vytauto prospektą ir Kauno saugumą. Prie saugumo yra trijų aukštų toks įterptas pastatėlis, o paskui yra filosofo Dambrausko, ten namelis medinis ir tvoro, tarp to namelio teritorijos ir tarp saugumo įkištas toks siauras pastatėlis. Antram aukšte buvo Jono Valentinaičio būtas, kuriame aš esu buvusi, du ar tris kartus. Viena, antra, jo žmona Loreta, aš dirbdama su politiniais kaliniais ir tremtiniais savivaldybėj, tvarkydama jų dokumentus, Jono žmonai Loretai parvežiau iš Vilniaus pažymėjimą, kad nėra tremtinė, jinai buvo ištremta. O visų kagėbistų geriausia korta, paimkim ir tą patį Vytautą Landsbergį, kas jo žmona Ručytė buvo, tremtinė. Kagėbistam labai patogu turėti žmoną tremtinę, nes jie tarsi patys savo sąžinę apvalo. Aš rūpinuosi, aš tremtinę paėmiau žmoną. Aš save nuploviau, nuprausiau, čia su ta tarnyba čia ne prie ko, čia aš dabar rūpinuosi. Tai kai viską sudėdi į tą mozaiką, tai kokį vaizdą gauni? O plus dar to, paskui jau aš vėliau, kadangi Jonas manim domėjosi, kur aš gimus, kas, aš pradėjau irgi jo domėtis. Ir pradėjau klausinėti, sakau, Jonai, bet tu, sakau, du vaikus suaugusius beveik turi, sakau. Tai sakau, ką tu čia veiki, ko tu čia važinėjai pas mane, ko tu čia eini pas mane. Tu žmoną turi su vaikai. Ai, ta mano lorka durne. Kada vyrai varo ant savo moteriškį? Tada, kaip jų negerbia, nemyli ir va čia yra tiesiog kaip prausyklis, va nusiprausiu su savo tremtinę, apsivalau savo dušę, o daugiau jinai man nulis, jinai trenkta, kvaila ir visokia. Tai va sudėdam šitą mozaiką ir ką mes gaunam. Ir kai man pasako, kad Gricius iškrito arba iššoko arba nusižudė, tai mane tiesiog pradeda kratyti. 31 metai praėjo, aš dabar kratausi dar. Nes aš žinau, kad jį nužudė, o ne... Ir maža to dar, paskui toli, tęsiasi viskas kokius 3 metus. Pavyzdžiui, praėjo dar metą ar pusantrų, aš labai intensyviai rašiau apie Gricių laikraštį, tą savo Kauno laiką. Ir gimtadieniai visokie, ir žūties diena, ir visokie atgajos renginiai, kur tik kokia nors mažiausia galimybė, aš visą laiką rašiau apie Gricių. Eilėraščiais savo mintimis, kaip jisai Damkaus premiją gavo. Dar gyvas būdamas, jam buvo įteikta Adamkaus premija. Tai ir aš visą laiką rašiau. Ir vieną dieną į kabinetą įeina Sauliaus tėvas Vytautas Gricius ir Jonas Valentinaitis. Tada aš dar mozaikos nebuvau pradėjus dėlioti. Ir nuo tos dienos pradėjau tada galvoti, kas čia vyksta. Ateina jie būdu, Jonas stovė tyli, o tėvas sako, Audronė, šeimos artimųjų vardu labai prašau,
daugiau nieko, niekaip, niekur, niekada nerašyti ir nekalbėti apie mano sūnų Saulių. Aš sakau, bet ašgi nieko blogo nerašau, sakau, kodėl? Aš prašau. Ir jeigu nesilaikysi šito, nevykdysi prašymo, tai gali tau liūdnai baigtis. Sakau, gerai. Aš pažiūrėjau į tą vargšą tėvą, galvo, vargšą su tėvė, tu gisenas žmogus, ką tu čia šneki. Bet man dar nesueina galai. Ir kai jie išėjo, va tada aš pradėjau dėlioti mozaiką. Ir galvoju, Jonui Valentinaičiu taip užkaito padai, jisai suprato vieną dalyką, kad Vaitkutė nenurims iki paskutinio kvapo. Ir anksčiau ar vėliau, jinai vis tiek kokiu nuras būda ir kaip nors, o jam padais vyla. Ir dėl ko Saulius buvo greit sudegintas? Dėl to greit sudegintas, kad kam nors nekiltų noras paimti mėginius ir pažiūrėti, kas jo organizme buvo. Ir būtų visiškai aišku, kad tai yra buvo degtinė ir migdomieji. Tai reikėjo greit sudeginti, sunaikinti ir viskas. Tai lavoną sunaikino, o Vaitkutę kaip nutildyti? Kaip tą Vaitkutę nutildyti? Tai va, tada tėvai pasakė, kad tėvai einam pas Vaitkutę, uždraudžiam ją ir... Nu, ir aš nutilau, ir aš nustojau šitą tėvą ir daviau savo žodį, kad aš nenoriu turėti reikalų su šitai žmonėm. Jonui pasakiau iš viso, kad daugiau čia neteik, jis kitą kartą užėjo, aš sakiau, daugiau čia nebevaikščiu. O tėvas irgi pasakė, ir aš daugiau tėvą mačiau tik taip, kai mes buvo karininkų ramovė renginys buvo ir mes ten susitikom visi, tai tada paskutinį kartą tėtį mačiau Griciaus. Bet aš jo bijau, aš per atstumą mane šaltis krečiau, kai aš papuolu į tą zoną. Man tiesiog, o aš gyvenu tokioje vietoje, kur pro kurią kartais praeina, nes netoli gyvena Saulius Griciaus tėtis Vytautas Gricius, jisai netoli gyvena. Ir kartais aš valau aplinką ir jisai praeina čia. Tai gali tikėti, gali ne. Aš kai pamatau, atpažįstu, kad čia Vytautas Gricius, mane pradeda krėsti, aš negaliu šluotos nulaikyti, aš štai va kratausi. Ir turiu pastovėti ramiai, atsiremiu į namo sieną, pastoviu keletą minučių ramiai, kad aprimčiau ir tada aš toliau galiu dirbti. Dabar jau visai pabaigai, visiškai pabaigai. Aprimo viskas, aš jau paskui apie Gricių rašiau tikrai tik tai per gimtadienius ir jo žūties dieną, ten jau tik žinutės būdavo ir aš nustojau tą temą gvildenti iš viso, su nieko nekalbėjau, net su Giedre. Net su Giedre, kurią labiausiai iš visų pasitikėjau ir iki šiol pasitikiu, net ir su Giedre tą temą aš tiesiog nemačiau reikalo kalbėti. Bet kadangi mano sveikata yra pašlyjusi ir aš nenoriu į kapus nusinešti to, kas mane slegia 31 metus, tai šitas įrašas atsirado, aš noriu tiesiog palengvinti savo sielos skausmą, nes man skauda siela iki šiol 31 metus. O dabar visai paskutiniai pabaigai, tai... Praėjo 5 metai, praėjo po Grisio žūties. Ai, dar teisingai, dėl Jono dar ką noriu pasakyti, kad Jonas kažkaip labai rūpinosi Grisiaus vaikais ir Angelė ir vaikus ir mane pakvietė, jisai šventuoju turėjo, KGB turėdavo savo poilsiavietės tam tikriems darbams atlikti. Ir jisai šventuoju turėjo būtą, į kurį matyti irgi pasikviesdavo. Kai reikėdavo su kuo nors pakalbėti. Ir jisai pasikvietė Angelę, vaikus ir mane į tą šventąją, kad mes pailsėtumėm savaitę. O po tų vaidų ten nedaug buvo praėję, gal keletą savaičių. Ir Angelė kelias dienas pabuvo su vaikais išvažiavo, tada aš buvau su krikšto dukra. Mano Joniai buvo 6 metai, aš Jonę atsivežiau. Tai aš su Jonė buvau ir Jonas, ir mes irgi paskui Jonė susirgo vėjaraupiais, tai atvažiavo brolis, išsivežė Jonę, mano krikšto dukra. Aš dar porą dienų pabuvau Jonui blynus kepiau, nes aš buvau šeimininkė, aš ten jam valgyti pietus darydavau, jisai išvažiuodavo su kokiais tai reikalais, aš jam padarydavau pietus ir po 2 dienų sako, aš važiuoju namo, nebenoriu, važiuoju, išvažiuoju. Ir ten buvo tokia moteriškė viena, kuri irgi, ten pasi, ėjo ir ėjo kažkokie žmonės, vis ateidavo, išeidavo, pakalbėdavo kažką ir vieną moteriškę, ir galiau kažkaip susiraugavome su jie, kartu maudytis ėjom. Ir po 5 metų aš tą moteriškę sutinku Maksimos parduotuviai ir ta moteriškė sako, labas Audronė, 5 metai praėjo po Saulius Griciaus mirties. Jis sako, labas Audronė, labas, sakau, bet mes nebuvom draugės, tiesiog neatsitiktinai viskas. Jis sako, žinot, kad šitas Jonas Valentinaitis žuvo? Kaip žuvo, sakau?
kaip žuvo. Nes aš jaunu tuos, paskui aš jau negirdėdavau, nei matydavau, jau nebendravau tiesiog. Ir tada aš tos moteriškės klausiu, sakau, kaip jisai galėjo, jisgi profesionalus vairuotojas, kaip jis galėjo avarijoje žūti, o apie ką jūs čia ponė šnekat. Jinai man sako, ta moteriškė, sako, važiavo į sodą, o sodas jo yra Neries kranto Lapėse, į kolektyvinį sodą važiavo su žmona Loreta ir grįžtant iš sodo, vertėsi automobilis, tiesiog o žmona. O žmonai po to, aš tik po to tremtinės tą pažymėjimą sutvarkiau, vėliau dar, jau jis buvo palaidotas, kaip jinai pas mane atėjo tvarkytis to tremtinio pažymėjimo. Tai savo, kaip žmona nežinau, sako, nežinau kaip, sako, gal iššoko, iškrito, nežinau, jisai užsimušė. Tai tada aš vėl pradėjau sukti jos telį ir galvoju, palauk, čia kažkas yra ne taip, čia kažkas pasidarbavo. Ir tada aš tiksliai negaliu pasakyti kaip, bet aš šventai tikiu, kad Jonas iškeliavo pragaran. Ne savo norų. Kažkas pasistengė. O kas pasistengė? Tarnybinė Volga. Gal kas nors kur nors papylino. Gal Loreta pati žmona bekalbėdama neapsikentė trenkė kokių ten rankinukų jam per pakaušį. Nes jisai gal ką irgi prasiplepėjo. Ir jinai kažkaip iššoko, iškrito. Gal ten apsidaužė, apsilaužė, bet jinai gyva liko. Suprantat? Aš šventai tikiu, kad Jonas buvo velniop išvarytas pragaran ne savo norų. Ir pagalvojau, kad nu vat ir užsidarė istorija visa, nes tėvo nubausti negali, nes jis tik paprašė pakalbėti su jo vaiku, jisai nežudė jo. O pats matyt, kaip suvokė, kad jo vairuotojas pasistengė, tai suprantat, tai kaip gali suvesti? Kad kažkur kažkas suveikė. Tėvas gal suprato vieną kartą, kas atsitiko iš esmės iš tikrųjų. Tai va, tai viskas, tai dabar aš jau viską pasakiau ir man ant širdies palengvėjo ir aš nenoriu kapus nusinešti šitos istorijos. Aš jau gal būsiu mirusi, bus užaugę nauja trečia ar ketvirta karta jau po Griciaus, bet kad jie žinotų, kokie santykiai tarp žmonių, kas tarp žmonių atsitinka, kai tu velniui dušę parduodi. O dar apie save, kaip pagalvoju, o šiaip tai Jonas man nebuvo ir į tas lapes į tą kolektyvinį sodą savo nusivežęs. Vieną dieną jis dar kai bendravo. Jis ateina į redakciją, nori pažiūrėti, kaip mano sodas atrodo. O aš tuo metu porą valandų laisvų turėjau. Tai sakau, Jonai, sakau, man už 2 valandų susitikimas, sakau, aš turėsiu grįžti, sakau, ar tu parveši mane? Parvešiu. Ir jisai mane su Volga nusivežė į tą sodą, nu gražus, nebaigtas statyti namas, apžiūri viską savo Jonai, parvež dabar mane, sakau, nes man reikia į susitikimą. O jis kaip nori, tai parvažiuok. Raktai rankoje, kabineto raktai daugiau nieko. Jisai sako, aš turiu darbo čia. Ir ką, aš einu į plentą, susistabdau sunkvežimį. Vairuotojai sakau, žmogau, parvežk mane iki centro miesto, sakau, aš turiu tik raktus, net pinigų neturiu. Iš sodų kolektyvinių. Nu, tai ką tas žmogus pagalvo, bet buvo vidurį dienos, ten buvo 2 valandą dienos. Nu tai ne naktį, ne mergelė iš pasilinksminimų važiuojantį. Nu ir žmogus parvežė mane už dyką į kito centro ir aš spėjau tą savo renginį ir nuėjau savo darbą dirbti. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, Jonas puikiai žinojo, kur aš gyvenu. Daug kartų čia arbatą gėrė mano virtuvėliai. Atvažiuodavo arba išvirk arbatos, išvirk kavos. Paskui sužinojęs mano gyvenimo istoriją, jisai sės į mašiną, nuvežiu tave, kur mano baisiausi, veikiausi metai vaikystės prie. Nuvežė mane link Smadvarė, apvežiojo ten tas vietas, visas apžiūrėjo, kur mano pragaras buvo visas vykęs. Nu ir padu savo paklausė ir tai va, tai taip, kad tų santykių, va tokie santykiai buvo, suprantat, bet kad velniui dušė buvo parduota, tai aš supratau labai aiškiai ir sakau, noriu, kad žmonės iš to, ką aš čia pasakiau, kad padarytų išvadas. Ir kad aš galėčiau ramiai karste gulėti, kad aš nieko pakeisti negalėjau. Ką aš galėjau padaryti? Nieko nei sugražinti, nei pakeisti, nei įtakoti, nieko negalėjau. O man tik tai gaila Grisiaus tėvo Vytauto, kuris dabar neturi sūnaus. Tai jis pats dabar savo atsako į klausimą. Ką jis padarė dėl to, kad jo sūnus būtų gyvas. O jeigu Gricius būtų gyvas, tai mes gyventumėm tikrai ne taip, kaip dabar gyvenam. Ta moralinė, dvasinė, sąžininga prasme. Nes dabar mes turim gražias gatves, dviračių takus, apie kuriuos Saulius svajojo. Turim tos takus dabar. Bet moralinių, dvasinių požiūrių baisu.